Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien lapkričio 10 diena, 15:00. 625 karo diena. Ką mes šiandien apžvelgsim? Tai apžvelgsim Pafrontę, tai Kupianskas ramu, Bachmute šiaurėje šiek tiek sudėtingo situacija darosi. Rabotino kryptyje yra daug, nedidelių, tiksliau nedaug laimėjimų. Bei turbūt prasidėsi kontrataka arba puolimas išlaisvimas kairio kranto Dniepro. Tai čia yra svarbiausias naujienas, apie kurias šiandieną norėčiau pašnekėti. Taip pat norėčiau pirmiausiai padėkoti visiems tie, kas remia kanalą prenumeruodami, peržiūrėdami naujienas, taip pat remdami per Contribee pasirašydami kas mėnesinių būdų arba prisidėdami prie paramos akcijos Ukrainos kariams, tai yra surinkti automobilių ir žvalgybinių dronų grupės išlaikymai, sakykim, tai yra išlaidoms dalykams, kurie reikalingi greitai ir čia ir dabar, kai sakau, elementariai kūras, kariuomenė tiek nenuperka, kaip nekeista, toliau remontai visokie automobilių ir visa kita padangos, nu, tai tas eina. Plus papildomos priemonės, kurios reikalingos, galbūt kažkam reikės planšetės greitojo būdu, galbūt reikės šalmo pames, papežos ir taip toliau, taip toliau. Tai reiškia, padengti einamas išlaidas, kaip sakau. Tai vat, ten rasite nuorodą apačioj, Contribee platformą, pasirinkit norimą formą. Jeigu remia, tai reiškia, tikrai palaiko tą dalyką, ką aš darau, tai parodo, kad tikrai neveltui skiriu savo laisvą laiką, aukoju ne vieną dieną surinkti informaciją. Vakar padariau įrašą Contribee, tiksliau du įrašus įdėjau apie dronus, kadangi pirmas buvo toks nevykęs, bet Contribee platformą išidėjau, nes man jis nepatiko, bet tegul būna Contribee. Ir antras būtent apie dronus kamikazės, kaip aš mastau, kurioje vietoj pozicijoje matau aš juos ir taip toliau. Jeigu esate remėjai, galite pažiūrėti nemokamai, o jeigu neremia, tai galite vienkartinį susimokėti mokestį vienam video, susimokėti kitam video ir peržiūrėti. Ir suprasit, ką aš kalbu apie dronus, kur aš matau kamikazių dronų privalumus, minusus ir visa kita. Taip pat ir drono šalonavimo principus, kaip dronai turi dirbti, kodėl dronai yra tokie ir kodėl jie turi būti naudojami pagal paskirtį, o ne taip, kaip aš noriu, arba taip, kaip sako gamintas. Jeigu gamintas sako daryti tik tai taip, reiškia, jisai nėra lankstus ir nenori, kad dronai dirbtų kariuomenį, kai sakau. Daug gamintojų žiūri tai, kad dronai turi dirbti taip, kaip aš pasakiau. Čia yra kariuomenė ir kariniai dalykai turi būti lankstus ir jie turi būti paruošti dirbti kariniam sąlygom, o ne idealiom sąlygom po mūsų dangumi. Tai va, tokia situacija yra, pajudėjo projektas su aprūpinimu, šiandien perdavėm, ruošėm dokumentus mikroautobuso perdavimui būtent į tą frontą, dabar lieka dar nupirkti valdymo mašiną, dar vieną 4N4, kad būtų mikroautobusas, čia ir paprastas mikroautobusas, toliau visureigis dar reikalingas, ieškau, pažiūrėsim, ką jūs padėsit surinkti, viskas nuo to ir priklauso. Tai va, tai judam toliau. Yra geras naujienas iš fronto, video pasiradau iš Avdyvkos, kai matot, prie Avdyvkos vyko mūšiai, jūs žinot, kokie mūšiai vyko, tai yra parodoma, kaip dirbo artilerija, galit pasimėgauti, kaip tankų šarvuočių kolonos judėjo, čia jie puikiai naikino, ukrainiečiai tikrai pasidarbavo idealiai. Kai sakau, tai ką matau, aišku, video gražus, kai kur vat ir dronas užskrenda, parodo, kaip dronas dirba, naikina priešo techniką, bet tai yra vienetinis kadras. Pagrindą dronai daro žvalgybą ir ugnies koregavimą. Ir matot, artilerijos kol kas dronai nesugeba pakeisti mūšio lauke. Dronai sužydžia tankus, šarvuočius, bet tikrai nesunaikina. Kai artilerija pataiko, kai matai tokį ugnies kalną, dūmų kalną, tai viskas, vaizdas pasaka. Pasimėgaukit vaizdais. Toliau, antras video, kai matot, yra iš LER sistemos, REB, tai yra pati naujausia sistema, ta, kurią jūs matot, čia dronas persiukė, kai suprantu, ne Mavikas, ne DJI produktas pagal kamerą, gali būt, kad čia greičiausiai netgi Poseidonas, sakyčiau, pagal viską teka, kad aš matęs Poseidono kamerą, labai panašu, arba galėjo būti leleka, nes jis turi irgi ne, zoomo leleka liktai neturi, pastovus zoomas pas ją, tai labai panašu į Poseidoną arba FlyEye. Tai matot, kaip dirba brangus dronai, duoda rezultatą, sunaikinta REP sistema.
Toliau geras naujienos iš Skadovsko, čia yra nuotraukos sunaikintos vadavietės, kurioje vakar sunaikino, puikiai ten, nežinau kokio padalinio vadavietė, bet kaip spėjama, kad buvo pranešta, kad tai yra vadavietė su karininkais, yra nuostoliai. Čia ne apie tą vadavietę, kuri buvo pietuose sunaikinta, būtent Dniepro grupuotės, čia yra atskira vadavietė, tai čia bus brigadas, galbūt lygmens ir taip toliau, bet esmė tame, kad per kelias dienas puikiai dirba partizanai, nustato vadaviečių vietas ir sunaikina. Ta, kur buvo žuvo trys pulkininkai, Dniepro grupuotės vadavietės, kalbos klinda, kad ir buvo sužeistas būtent vadas tos grupuotės, kurį pakeitė pastatė turbūt prieš 2 savaites naujojo vado, tai yra desantinio dalinių vadas. Smagu, jeigu taip išvedam priešą iššikiuotės. Taip pat yra geras naujienas iš fronto, tai yra iš Krymo. Sunaikinti 2 laivai, tai šiandien ryte pamačiau tą žinutę, sakiau, yes, 2 laivai desantiniai, jie buvo pakrauti šarvuotą techniką, kurią turėjo pertransuot. Tai nėra tas desantinis laivas Minskas didelis, tai yra maži desantiniai laivai, ten aš nežinau, kiek vienetų telpa, bet esmėtame, kad vis tiek sunaikino. Tai reiškia, Krymas tampa jau Rusijos pajėgoms nesaugus. Tai yra geros naujienos ir tai rodo, kad neturinti valstybė laivyno laimi jūrų mūšį. Po biškį pliusai yra tik tai jūroje Ukrainos naudai. Čia yra žiūro. Tai yra didelis pažeminimas Rusijai, Rusijos laivynui ir tai parodo, ant kiek neefektyviai Rusijos laivynas dirba, nesugeba savęs apsaugoti. Tai yra labai, labai, labai gerai. Jeigu judam toliau, kalbėsime, eisim jau prie žemėlapio. O žemėlapis yra tame, kad aptarti situaciją fronto linijoje, kas yra svarbiausia šiai dienai. Ir mes pradėsim nuo Kupiansko, kaip tik Kupianskas priešais mane. Ir pagrindinė linija ta pati išlieka, tai yra įtampa auga. Toj pat, nu, auga, jinai turbūt sakyčiau stabili yra. Kur būtent Masiutivka Sinkyvka šitoj linijoje, čia rašys tai bando brautis, bet kol kas pakitimų nėra. Sekanti aktyvi linija yra būtent Pešo Travnieve. Čia va tas iškišuliukas pleištas. Toliau Orlenka Kislyvka. Nu, Jagidinė Kislyvka, kaip mes pavadinsim. Čia tikslas yra išeiti į va šitą kelią ir atkirsti rokadinį kelią, tai yra tiekimo kelią būtent šitiem padaliniam. Šitas kelias naudojamas tiekimui, Ukrainos padaliniam. Tai jeigu čia atkirs, reiškia, tiek dešiniai pusiai, jau Kislyvka tampa, nori, nenori, privalo atsitraukti, nes praranda automatiškai, žin, kurioje vietoj perkirsta kelią, per sunkiai aprūpimą, tai jinai turės trauktis kažkur, užimti naujas pozicijas kariai, o šitoj pusėj Tabaivka, Pišenė, Kromachlinė, Brestavoje, Novoselivska, sakykime, kryptis tampa vėl sunkiai aprūpinama. Aišku, čia dar yra keletas variantų, per kur aprūpinti, bet jau problematiška. Reiškia, norės, nenorės, privalės ukrainiečiai trauktis. Tai vat, rašystų pliusas noras yra atkirsti šitą kelią ir, aišku, toliau išeiti iki Petropavlivkos, kurio aš pasbuvęs, kaip ir minėjau, ir Kupianskas Vazlivoj. Bet kol kas čia proveržio dylio nėra, tik tai šitoje atkarpoje yra pasikeitę keletą Zilionkų miško juostų, vieną paėmė, man atrodo, pilkojo zonoje ir pilkojo zono susiaurėsi. Viskas. Daugiau pakitimų šitoj linijai nėra. Kalbant apie frontą, fronto aktyvumas yra sumažėjęs. Sakykime, buvo piko metu apie 90 puolamųjų operacijų iš Rusijos pusės, dabar liko apie 47-45 puolamąsias operacijas per parą. Iš jų 20 tampa turbūt Marinkai, 17 Avdyvkai. Matot, įtampa mažėja. Taip, judam toliau. Mes turime Makyvką, čia įtampa išlieka lygiai tokia pati, bando atakuoti, bet kol kas be pakitimų. Jeigu kalbam apie šitą vietą, tai yra Sribrianskai Lisnyčis, mūšiai vyksta, bet kol kas iniciatyvos neturi didelės rašistinė parodo ir pakitimų bent jau fronto linijoje nėra. Gynyba laikosi puikiai, gynėjai, kadangi patys rašistai čia prisidarė daug problemų, miškas yra sunaikintas, daug nuolaužų guli, patys užminavo, reiškia, judėti nėra taip lengva, kaip ir pulti nėra lengva ukrainiečiams. Tai šitoje vietoje situacija yra įsišaldžiusi. Praktiškai vyksta gynybinių pozicijų karas. Ties Veselyje
Rasdolivka, Solidar, šitą kryptis irgi įsišaldė, rašistai sugebėjo sustabdyti puolamąsias operacijas, tai ukrainiečiai bando, bet kol kas be pakeitimo. Aišku, rašistai permetė didelės pajėgas būtent Jahidnė, Chromovė, Berchovka į šitą kryptį, padidinus žemėlapį. Tai va šitoj vietoj būtent, nežinau, per pastarąsias kelias paras ar pasikeitė kažkas, bet kai matot, nuo ketvirtos dienos, kaip užėjo į šitą poziciją, šitoj vietoj nuo Berchovkos taip įstrigo rašistai, bet čia jie rodo iniciatyvą ir neatsisako puolamųjų operacijų ir vis dėlto jie nori šitą iškišulį vat, panaikint. Jis tikrai yra galvos skausmas jiems, nes iš čia yra apšaudomas Bachmutas. Jeigu jie pašalina šitą iškišulį, reiškia, artilerija šiek tiek atsitraukia toliau, jau Bachmutas tik tai gali būti apšaudomas būtent nuo Ivanovskė, šitos krypties, Česif Jar 155 kalibro ir kartu nuo Klišievkos pusės. Tai reiškia, vienas flangas jau atsilaisintų nuo artimai šaudančios artilerijos pabūklų. Taip, mūšiai pietiniai pusiai Bachmuto jie verda. Čia, sakykime, bandoma išeiti ant to opitnės. Vis dėlto ukrainiečiai užsitvirtinė yra už geležinkelio. Ir kai matot, po biškį stumėsi opitnės krypti. Kaip greitai tai pavyks, sunku pasakyti. Bet tikslas yra perkirsti kelią. Kelią būtent iš Horlivkos į Bachmutą. Čia yra kelias šitoje vietoje judantis ir jų tikslas yra jį perkirsti. Tai yra rokadinis kelias, per kurį vyksta tiekimas. Kita kryptis vyksta nuo Andrijivkos link Druha, Mykolaivka Druha. Tai būtent Kurdiumovka, Mykolaivka Druha. Ir čia, na, kaip ir sakiau, tikslas yra atkirsti šitą grupiruotę, kuri šiam momentui gynasi čia, na. Kol kas didelių pasiekimų nėra, vyksta išsekinimo mūšiai, tiek vienoje pusėje dideli praradimai, tiek kitoje pusėje dideli praradimai. Nuostoliai, kitaip tariant. Toliau judam link Avdyvkos, tai čia yra pats karščiausias taškas šiai dienai, Avdyvka Marinka. Daugiau kalbam apie Avdyvką, jeigu Avdyvkos pietus kalbame apie Vodienąją kryptį, tai čia bandoma išeiti ant Severnoje, bet kol kas čia rašistam nieko nesiseka. Tai, ką užėmė, viskas, daugiau nepavyksta prasistumti į priekį niekur. Tai šitoje vietoje ukrainiečiai turi didelį gynybinį potencialą ir būtent rašistams neleidžia judėti. Aišku, bando jie judėti dar iš Donetskos pusės, į Spartako, bet čia lygiai tas pats, tik tai, kad juda. Jeigu mes kalbam apie šiaurinę Avdyvkos pusę, tai yra Veselija, Kamenka, bandomos atakos daryti, bet kol kas, vėlgi, be pasiekimų didžiausia, sėkmė yra pas rašistus būtent šinai. Tai galima pasižiūrėti, ar kas pasikeitė, taip yra pasikeitę. Būtent 7 dieną, kai matot, jie pasistumėjo šiek tiek į priekį, tai yra apie porą kilometrų į priekį, yra, sakykime, nemažai plasdarmo užimta. Ir jų vis dėlto judėjimas yra būtent kol kas ne į užkirtimo Orlivkos kryptimi, bet jie stengiasi judėti Očeretnėje palei geležinkelį į priekį, kai matot. Greičiausiai bandys padaryti plasdarmą, išplėsti kažkur tai vat, panašiai taip. Ir aš tada įsivaizduoju, kad nuo čia bandys Novopokrovskė bandyti kažkur kirsti, bet čia nerealu yra. Arba tai, kad išplės plasdarmą, kad darys spaudimą ir nuo čia toliau judėti Semenivką kryptimi ir Arlivką uždaryti per Toneniją, Severnę, būtent ukrainiečių padalinius, ta prasme padaryti apsupimą. Tai judėjimas būtų kažkas tai panašiai per Stepovoje, Berdyčią, Semenivką, Orlivką, Išyčią ir vat kažkas va tai va. Atrodytų panašiai. Tai vat jų tikslas yra uždaryti Avdyvką, parodyti naujiems metams, kad mes turime didelius pasiekimus fronte. Įsakymas yra, aišku, duotas eiti greičiausiai negailint žmonių, tai yra Žukovo planas antro pasaulinio, motinos pagimdys, o zekus sumažinsim
natūraliai, kaip sakant, mažiau zonai kainuos išlaikymas. Tai šitas dalykas vykdomas, Storm Z, Storm V ir dar visi kiti vykdo puolamąsias operacijas, net nedengiami artilerijos. Tai yra pėstininkų mėsa, grinai pėstininkų mėsa, kaip ukrainiečiai sako, kitaip negalima pavadinti. Čia permetė iš Kupiansko dar vieną brigadą. Tai brigada labai įdomiai sukomplektuota, ar dvi brigadas, esmė tame, kad 30 tankų ir 20 BMP. Ir tai vadina geležinių kumščių, kurį dabar planuoja padaryti. Neįsivaizduoju, kaip tai jie padarys. Kai matėt video, ten su didesnė technika šituose laukuose jie buvo labai puikiai sutriuškinti, sudeginti. Taip, tai vat judam toliau link Marinkos. Čia galim pasižiūrėti, kas įvyko per pakeitimai būtent per artimiausias praėjusias dienas. Kai matom, jokių pakeitimų didelių nėra. Jeigu taip žiūrint, čia kaip ir buvo ta viena gatvė atkovota, taip ir liko, bet spaudimas didelis vyksta. Tai Marinka yra viena užduočių, jeigu, sakykime, pirminės atakos objektas yra Avdijivka, antrinis atakos objektas yra Marinka. Jeigu nepavyks jo užimt, tai pasidžiaugs, jeigu išvados Marinka ir sakys, kad wow, dideli pasiekimai. Marinka tai yra tiesiog miestelis. Taip, jeigu judam toliau link pietų, čia naimūšį įstrigę, būtent Vugledaro kryptyje, taip pat įstrigę, sakyčiau, Zavitnaja Bažanė kryptis įstrigos, ta Majorskas, čia rašistai puikiai susitvarkė, seni laimėjimai yra va šitam krašte, tai rašistai biški prasiveržė tada, irgi sustojo, tai realiai čia vyksta gynybiniai mūšiai. Toliau mes judam link Rabotinos, tai čia pasikeitimų yra šiek tiek. Jeigu mato žemėlapį, akivaizdžiai matos, čia dingo toks pleištas, čia ir to labiau, kad buvo aukštuma, tai šią aukštumą įsivalė ukrainiečiai, kai matot puikiai, ir šiek tiek pajudėjo į priekį, nuo Pokrovkos kryptimi. Mūšiai pagrindiniai dabar vyksta būtent Verbuvojas kryptimi, tai yra išsekinami mūšiai, ukrainiečiai stengiasi išsekinti priešą, kaip ir dabar išsekino ir užėmė pozicijas. Lygiai taip pat mūšiai vyksta Novo Prokopivkos kryptyje ir Verbuvojo linija. Kairi dešinysis flangas Kopany, čia vyksta mūšiai, bet kol kas didelių pakeitimų nėra. Aišku, kaip ir sakiau, buvo kažkada pasirodžius nepriklausomų analitikų vertinimų nuotraukas, kad jau ukrainiečiai yra įsidėstę šitoje linijoje kažkur tai atkirtę kamputį, bet kai matau, kol kas Deep State Mapas to neparodo. Reiškia, buvo užėję, sustoja, bet juos atgal išmušė. Reiškia, situacija kol kas šitam flange yra be pakitimų ir vis dėlto nori, nenori, kai matom, jie įsivėlė kaktomuša, bando pralaužti tą gynybinę liniją, kad išėjti į priekį link Takmako kryptimi, išėjti ant geležinkelį perkirst ir taip sustabdyti tiekimą būtent Donecko kryptimi. Tai yra tiekima būtent kelio, keliukas juda ir geležinkelio. Jeigu judam toliau į pietus, aišku, čia dar vienas geras dalykas yra, kad generolas Tarnackis pranešė, kad buvo sunaikinta vėl S-300 sistema, būtent šitoje kryptyje. Tai kas keisčiausia, kad rusai arti linijos laiko S-300. S-300 yra skirta sistema kovai su lėktuvais. Čia ukrainiečiai tikrai daug pajėgumų neturi, kur būtų, oro gynybų, oro pajėgumų čia neturi didelių. Tai išvada viena, nuo ko saugosi, reiškia, rašistai bijo netgi to, ką turi ukrainiečiai. Aišku, keista, kad tokią galingą sistemą laikome čianai. Čia turėtų būti daugiau bukai, torai, panceriai, sakykime, kurie gali dar sustvarkyti su dronais. Bet vis dėlto laiko ir S-300. Labai gerai. Kuo daugiau S-300 čianai, tuo greičiau, tuo lengviau skraidys, sakykime, su laiku juos naikinant, lengviau skraidys F-16, jeigu juos gaus. Nu, bent jau kalbos eina, kad jau permesti F-16, toks įtarimas yra paskutiniai kelioniai. Mačiau, kaip juos pervežė, būtent ne visą lėktuvą, bet ant platformos uždengtas, sakiau, įtartinai atrodė visas tas reikalas, bet dabar, kai darau, atsimenu du sunkvežimius, labai panašu, kad važiavo būtent korpusai lėktuvo. Tai tikrai smagu yra. Jeigu tai tikrai patvirtina ir tai yra tiesa, tai sakysiu, wow, neužilgo mes pamatysime F-16 Ukrainos padangį, kurie šiek tiek pagelbės nuo šahedų gynyboje, oro gynyboje ir sparnuotojų raketų.
Kol kas į frontą aš nemanau, kad F-16 kažką galės daug pakeis, bet kaip paramoja ugnimi galės irgi būti. Taip, ateiname mes prie pačios linksmiausios dalyje, sakykime, Chersono kairysis krantas. Pasirodė informacija, kad ukrainiečiai permeta techniką, tai yra technika, vis dėlto einu prie to, kad lengvoji šarvuotojai technika, kuri gali net plaukti. Tai yra praktiškai baterai, ką aš mačiau pagal nuotraukas. Tai viena nuotrauka buvo perkeliama, jisai ant plausto buvo perkeltas. Sakau, daug informacijos dar nėra, tai tokia padrika informacija apie šitą vietą, bet išvada viena, kad ukrainiečiai ruošiasi čianai vystyti jau kažkokias operacijas, tai yra būtent ties Krinki. Ir kita stipresnė operacija vyksta Oleški kryptimi. Čia Oleški, aišku, yra aktualu, yra Antonovkos tilto likučiai, yra geležinkelio tilto likučiai, nes geležinkelio tiltas, kiek mačiau paskutinėse nuotraukas, irgi yra sunaikintas. Bet garantuoti negaliu 100%. Tai išvada viena, kad jeigu jie sugebės atitraukti pajėgas, greičiausiai teks daryti pontoninės perkelas, pontoninius tiltus arba perkelas ir tai perkelinėti techniką. Tai kas dabar iš to, ką aš galiu padaryti išvadą, kad kairiajam krante, kodėl buvo, jeigu atsimenat, praeitą savaitę aptarinėjau, kad čia daug krenta, į kairį krantą šitų kabo, tai priežastis tame, kad, kaip suprantu, čia yra išdėstyti tankai, kurie dengia būtent Krinki kryptį esančius pėstininkus. Tai vat dėl to greičiausiai ir buvo ten atakuojamas tas krantas, ten buvo virš 30 kabų paleista į tą kryptį. Reiškia, nesėkmingai, nes tankai kaip dengia, taip ir toliau dengia, reiškia, ruošiamas plasdarmas. Tai dabar išsilaipys desantas, jūrų pėsnikai desantas, užims kažkokį plasdarmą, tokiu būdu atitrauks rašysus šiek tiek atstums, permes toliau sunkesnė technika, kuri įsirikiuos priekyje pėsnikų, atmuš toliau rašysus ir tada turėtų paskui būti permesta artilerija, kuri neleis rašysams organizuoti perkelos naikinimo. Tai va čia laukia didžioji didelė operacija, tik tai klausimas kur. Ar Krinki, ar Oleški. Čia dar manau, kad pamatysime su laiku, bet tiek ir čia, tiek čia akivaizdus plasdarmai ruošiami. Šiek tiek lietokai, kaip norėtųsi greitesnių visų šitų žingsnių, bet vaizdas dabar jau yra toks, koks yra. Ir šitoje vietoje aš manau, kad ilgai laukti nereikės. Tai va. Fronto linijos apžvalga tokia kaip ir baigiau, tai ką buvau pažadėjęs, kiekvieną dieną daryti neišeina, sudėtinga dėl to, kad nėra tiek daug informacijos, tai nusprendžiau, kaip ir sakau, 3 kartus daryti per savaitę, tai dabar bus greičiausiai sekmadienį kita apžvalga, sekmadienio dienos. Toliau, jeigu jūs atsimenat, buvo pas jūs užduoti klausimai, man patiko, aš atsirinkau klausimus, jų nėra daug, ten yra turbūt 3-4 klausimėliai. Gal žinai, kaip sekas ukrainiečiams su ginklų gamyba, ką gamino iki karo pradžios ir ką dabar. Būtų įdomu paklausyti. Aišku, kiek gali papasakoti, nes ruskiai ir klausosi. Sakykime, daug informacijos nėra apie ginklų gamybą. Žinau, kad nuotraukas turiu iš tikrai patvirtintų šaltinių, kad atnaujino artilerijos šaudmenų gamybą. Pats mačiau, kaip atrodo, gamykla dirba, kur negaliu atsakyti, šautuvus gamina, šaudmenis kiek gamina patys šovinių, negaliu atsakyti. Gamykla buvo kaip ir Luhanske, jie spėjo išvežti, nespėjo išvesti, aš nežinau. Bet šiai dienai ginkluotė gaminasi kažkuria, bet nedidelė dalė. Kaip suprantat, raketas gaminasi puikiai, dronus gaminasi puikiai. Tai yra dronai, kalbų skrendantis į vieną pusę, bebrai ir visi kiti, kur daro saliutus, Kryme ir visa kita. Tai yra ukrainietiška produkcija. Raketos Neptūnai irgi dirba, kai matot, jie atakavo, padarė skrydį dabar pasunį būtent praktiškai palei sieną ten buvo, apšaudytas aerouostas, jeigu neklystu, būtent Neptūnais. Tai, sakykime, kol kas tokie pajėgumai yra, kokie yra, bet jie dirba. Taip, antras klausimas, kaip manote, kokie kiti karo etapai yra ateitis? Žiūrint į tai, kad fronte iš abiejų pusių nevyksta dideli reikšmingi veiksmai, ar Lietuvos piliečiai dar ilgai palaikys karo tęsimą bei paramą jam? Sakykime, kad frontas įstrigęs, tai mes jau matėm pradžioje, sakėm, jisai nieko nepasikeitė, jeigu žiūrint. Bet frontas yra tai, kad arba tu įstringi ir ieškai silpnų pusių, kur padarai pralaužimą ir toliau judi, tai aš manau, kad šitoje vietoje dabar nori, nenori, tai ir vyksta. Gali vykti metus, gali pusę metų, tai yra pasiruošimas. Bet kaip tik apčiuops silpną vietą, aš manau, kad frontas pajudės. Tai čia negali, kaip sako Zalužnis, dabar įstrigęs.
Jie įstrigė yra nuo pavasario. Niekas negali to paneigti, mes apie tą kalbėjome, diskutavome jau pavasarį, kad tikrai po Kachovkos elektrinės susprogdinimo, nes jau kaip ir aišku iš tam tikrų šaltinių, kad ten buvo puolimo kryptis turėjo būti, tiesiog nebuvo gerai paruošto antro atsarginio plano, kas bus, jeigu bus. Ir tiesiog greičiausiai politinė valia buvo priimtas sprendimas vis dėlto vykdyti puolimo, nesustabdyti, perplanuoti operaciją ir pasiruošti normaliai. Bet politinis sprendimas, taip įtarimas yra, kad tai buvo. Negaliu neik, negaliu teik, bet tokią išvadą galima daryti dabar, vertinant tos faktus, ką mes dabar matome. Taip. Sveiki, kodėl puolimas vyksta būtent robotinė, kur gali būti apsupti, o ne kažkur arčiau prie upės, pavyzdžiui, prie Kamenskė ar Liuhove gyvenviečių dėkoje. Jokio skirtumo, kur tu tai darysi, ar toj gyvenvietės pusėje, ar prie kitos. Čia, sakykime, aišku, reiktų analizuoti žemėlapį atsidaryti, aš dabar galėčiau atsakyti tai, kad ką aš matau, tai yra vyksta robotinės dėl to, kad tai buvo pirma jų puolimo kryptis, čia buvo suplanuota daryti puolimą ir tokiu būdu prasilaužti. O prasilaužti jam reikėjo būtent išeiti į Takmaką, Melitopolį, tai čia buvo viena iš geriausių krypčių turbūt pagal tą metą, bet jie įsivėlė, įstrigo. O kai tu įstrigai, pleištas padarytas, dabar yra plečiamas, kai matom, tai nesakyčiau, kad jie kito pasirinkimo ir turi. Arba jie turi dabar atsitraukti ir tą pleištą panaikinti, rašystam leisti išlyginti liniją. Čia apsupimas grėsia visuomet. Ta prasme, jeigu bet kuris pleištas paimsi ne tik Rabotiną, Avdyvką, prie Bachmuto, visur mes rasime tokių pleištų ir šitas vienas iš didesnių, sakykime. Ir tai yra plasdarmas plečiamas ir kai matom, visėlė kryptimi iš lėto juda. Taip yra sunku. Tai dėl to aš manau, kad viena iš kitų antrų krypčių tai yra būtent pietus Chersonas, kur bandys daryti va tą, ką jūs sakot, su mažiausiais nuostoliais judėti į priekį. Bet, sakau, čia dar gali daug kas pasikeis, kol kas plasdarmas, išplėtimas plasdarmo, pasiruošimas vyksta labai lėtai, į tai gali rašistai puikiai sureaguoti, nes permesti desantinius padalinius, kurie moka greitai judėti, nereikia ilgo pasirengimo. Tai vat žiūrėsim, kuo visą tai baigsis, bet kol kas aš matau tokią situaciją. Tai va, dėkui jums dar kartą, kad stebit kanalą, kad remiat įvairiai, remiat per mėnesinę įmoką, remiat atskirai nusipirkdami programą, tai yra šaudimo programą, būtent mokomąją programą naudotis ginklais, viena iš programų yra, kita programų yra šaudimo programa ir mokymo programa, tai pamokysim, kaip naudotis ginklais, supažindysim su ginklais lygiai taip pat kaip pirmoji programai, tik tai aktyvi šaudimo programa bus keturiais ginklais, kur galėsite pajudėti, supras, ką reiškia pataikyti 100 metrų kaip pavyzdys, neturint laiko. Tai vat pajausit, ką reiškia būti mūšyje, sakim. To nebus stresinė situacija, kad jūs šaudys, bet suprasit, kad nėra taip lengva pataikyti, kodėl tokių didelių kiekių reikia šaudmenų fronto linijai išlaikyti. Dėkui dar kartą ir iki sekančio.